apie tą apklausą, kurią nukišo Delfis nežinia kur. Ir mes atradome, kad jinai vis dėl to kažkur tai ten paslėpta, bet yra. Ir jinai visiškai dėl ko, aš manau, kad Delfis paslėpė. Nu, yra įvairių priežasčių paslėpti. Nu, negausit pinigų, jeigu rodysit. Nes čia viskas, tai, jinai kompromituoja iki tol buvusius visus pranešimus, kokie jie populiarūs ir faini. Ir labai kompromituoja tą pačių jų padarytą apklausą, kas Lietuvoje įtakingiausi. Ir tu norėjai pasakyti mums, kaip čia viską šitą reikėtų suprasti, kaip Lietuvoje tampama tais populiariausiais. Taip, taip. Tai pirmiausia prisiminkime, kaip tai prieštarauja vat, šitai Baltijos tyrimų apklausai, jų pačių Delfio apklausa, kai jie staiga paskelbė, kad iš politikų patys, ten tiesiog buvo du pjūviai, tai viena, kur atliko Spinter kur agentūra, kurią klausė elita ir reitingų žurnalas, kuris klausė visuomenę. Tai politikai, pagal kur jau atsakinėja elitai, elitas, kas yra įtakingiausias Lietuvai. Nu, tai aišku, pirma Šimonytė, antras Nausėdas, trečias Gabrielius Landsbergis, kur labai jokinga. Žinom, kaip įvertina visuomenė. Ketvirta Čmilytė, penktas Adamkus, šeštas Vytautas Landsbergis. Tai čia ir nesusipratimas, kaip jis gali būti tik šeštas. Jis turi būti virš pirmo. Nu tai elitas nelabai blogai atrinktas elitas. Čia gal gudrauja. Septinta Grybauskaitė, aštuntas Skvernelis, devintas Anušauskas, dešimtas Kasčiūnas. Jisai įstumė jau Kubilių į 11 vietą. Čia pagal elitą. Tai va, čia toks yra tapinas. O visuomenė mano, kad nu, įtakingiausias yra Nausėda, antra Šimonytė, trečia Grybauskaitė. Aš manau, kad Grybauskaitė turėtų būti antra po Landsbergio. Ketvirta Adamkus, penktas Vytautas Landsbergis, vėl, taip, šešta Čmilytė, septintas Gabrielis Landsbergis, aštuntas vėl Skvernelis kartojasi, devintas Anušauskas ir dešimtas yra Ramūnas Karbauskis. Bet. Tai čia galima pasijuokti iš to visko. Ir mes juokiamės jau nekartą iš to. Taip. Bet truputį juokas pradeda praeina, kai sudėdė kitus ryčių. Ir mano vienas galvotas draugas, jis taip viską sudėjęs, jisai taip pavadino šitą visą apklausą brutali jėga prieš intelektą 4-0. Va, ir aš tau pacituosiu įrodymą, nes jie, vat, kai rašo daug teksto tie veikiai, jie vis dėlto demaskuoja patį save. Ir tarp tų pristatymų ten darė Spinteris šitą ir sudarinėjo, nes ten metodika yra labai specifinė. Ten atrinkti rinkėjai pagal iš anksto sudarytą jiems nežinomą asmenų sąrašą atrenka šitos dalykus. Ir ką jie sako? Apklausoje, cituoju Delfi, dalyvavę elito atstovai galėjo įrašyti ir savo siūlomas pavardes, kurių nėra sąraše. Vat kas sudaro sąrašus? Čia išduoda. Čia elito atstovai minėjo socialdemokratą Liną Jonauską, filosofiją Nidą Vasiliauskaitę, Terlecką Antaną, Nerijų Cesiulį, Šarūną Vaitkų ir taip, Mantą Varašką ir taip toliau. Čia viskas įduoda. Tai vat 4-0 ir kodėl brutali jėga prieš intelektą. 4-0. Tai pradėkime nuo žiniasklaidos. Taip, tai pirmas, taip pat, tas Zokas, kuris sakė Spinter, kad yra labai pastovu viską, nes žiniasklaidoje formuojasi tos įtakos grupės dešimtmečiais. Ir tai yra... Jie taip kalba. Stabilių demokratinių visuomenių požymis. Tai vienas, mūsų visuomenė yra ir brandi, ir stabili, ir demokratiška. Nu, tai aišku, elitas pirmą išrenka Tapiną, įtakingiausių žurnalistų, antra Garbačiauskaitė Budrienė, LRT direktorė, trečia Rita Miliūtė, ketvirtas Rimvydas Valatka, penktas Rolandas Barysas, verslo žinių, čia aš manau objektyvų, nes tas laikraštis tikrai yra padorus, šeštas Vytautas Bruveris, septinta yra Indrė Makaraitytė, aštuntas Kirmantas Malinauskas, aš manau, kad jis ne žurnalistas, bet padarau žurnalistas, devintas Aurimas Perednis, dešimta Nemira Pumpriskaitė. Dar čia yra 11 Vaitas Beniušis, 12 Tomas Balžikas,
14 Daiva Žeimytė, Žeimytė, kaip jos Biliuvinė, kaip jos pavardė. Jo, kažkur. Penktas Dovydas Pancerovas. Visuomenės nuomonė, pirmas tai vėl Tapėdas, antras Valatka, trečia Miliūtė, ketvirtas Malinauskas, penkta Žeimytė Bilienė, šešta Garbačiauskaitė, septinta Pumprickaitė. Tai šiaip yra Gedvydas Vainauskas tik tai gavo tik tai 22 vietą, o Vito Tomkos iš vis nėra, taip sakant, šitam nėra, aišku. Todėl, kad pagal sąrašą. Danutės Šepetytės nėra, o Lavos Rikulienės, ar net Rasos Karmazaitės ir kitų, tai toks turime idealų grupinį dvaro žiniasklaidos portretą. Čia vat yra idealus patetas, yra tiesiog tobulas. Ir čia yra taip akivaizdu, kad yra ne pagal talentą įtaka yra, o pagal artimumo valdžiai. Kas, yra, kas dirba su valdžia, kas dirba valdžiai ir su valdžia, tas yra turi įtaką. O tie, kurie ten toliau, jie yra atsiduria už borto. Ir tai patvirtina ir toliau tas trečias, tai yra visuomenininkai, visuomenės veikėjai. Tai aš, pavyzdžiui, tikrai buvo labai maloniai nustebinęs, kad didžiausias ir įtakingiausias visuomenės veikėjas yra Edmundas Jakelaitis, kadangi buvo iškritęs iš žurnalistų, kadangi buvo atsisakęs dėl žmonos. Antras Alfredas, aišku, Bumbliauskas, o, pavyzdžiui, 18 yra Austėja Landsbergienė visuomenės veikėja. Pagal visuomenės apklausą tai susikeičia vietomis, Bumbliauskas pirmas, kuris dažnai televizijoje, antras dar Algimantas Čekuolis, penktas Jakelaitis. Ir čia viską tą ketvirtą užbaigę, kur visą pasako esmę, tai įtakingiausia tarnautai Lietuvos. O čia, va čia mes šiek tiek juokavom tą temą. Tai čia visai ir esmė yra. Tai pirmas yra Darius Jauniškis, Valstybės saugumo departamento direktorius, antras Žydrūnas Bartkus, specialiųjų tyrimų tarnybos direktorius, trečias Renatas Požela, generalinis policijos komisaras, ketvirtas Valdemaras Rupšys, Lietuvos kariuomenės vadas, septinta Nida Grunskienė, Lietuvos generalinė prokurorė, aštuntas Rustamas Liutejevas, Valstybės sienos apsaugos vadovas. Tai va, kiek dešimtukė yra antpečių? Ir šitie antpečiai ir sudaro šitos valdžios piramidės, žiniasklaida, vadinami visuomenės veikėjai, kurie influenceriai yra, ir, taip sakant, viską šitą valdžios piramidę sutvirtina būtent šitie pareigūnai, kurie nevatarnautai, kurie daro didžiausią įtaką. Ir tai mes pamatome tokį va, tikrą mūsų visuomenės ir valstybės vaizdą. Va čia yra, kurie taip sukaltas rėmas, kuris yra labai stiprus. Ir, na, galima sakyti, kad brutali jėga prieš intelektą, tačiau kino intelektas čia pralošė. Čia nebūtinai galbūt visuomenės. Čia man įtarimų kyla, kad čia galbūt yra intelektas tų sąrašų, kaip tu sakai, sudarytojų. Ir kodėl aš taip sakau? Mhm. Va čia yra verslininkai takingiausia. Tai įsivaizduoji, verslininkų pirmiausia pripažino įtakingiausių numeris vienas Mačiulį Nerijų. Fantastika. Svedbanko tarnautoja. Taip. Taip sakant. Atstovas spaudai, grubiai tariant. Taip yra. O pagal... Bet kas jį įrašė į tos sąrašus? Ne, taip. O pagal visuomenės vėl, tai pirmą ten įrašė Avulį, bet antras vėl Mačiulis ir tavo mylimas kito Luminor banko tarnautojas Maurisas. Taip. Ir pavyzdžiui, taip, nu, tiesiog yra, čia patyčios yra, pavyzdžiui, pagal visuomenės, tai Arvydas Avulis yra tik trečia vieta, penkta tenka Robertui Dargiui, dešimta Dariui Moskui, o vargšas Nerijus Numaičius Numa tik 18. Bet įrašytas yra, pavyzdžiui, Romas Lututka, tai jis įžeista. Taip, verslininkas. Taip, jis tai įžeidimas žmogus, jis mokslininkas yra, verslininkas, o įrašytas į verslą. Tu sakyt, į takingiausių Rūtą Vainienę ir visi kiti, taip, rimti žodžiu. Ekspertai, mokslininkai įrašyti kaip verslininkai. Taip, kuodis tas pats vat, mūsų. Tarp verslininkų. Taip, irgi tai įžeidimas yra žmonėm, jie yra pirmiausia profesoriai, akademiniai žmonės.
intelektas yra... yra va, jie tai, nežino, iš tikrųjų, jie nežino, kur tai, dėti intelektą. Iš principo, jie nežino, kur padėti. Jis nereikalingas yra, tu, iš tikrųjų. Va. Ir tada, taip, supranti, kad čia gali būti, tai, žodžiu, cancel culture būtent yra tas projektas yra čia. Nes, pagal ką aš įgitai, tai pop kultūra vėl. Uh-huh. Tai vėlgi, va. Matote, pilietį. Jisai ir žiniasklaidai rašyta. Ne, jisai ir žiniasklaidai. Taip, bet popkultūrai jisai varžosi su Mamontovu. Visuomenė vienoje vietoje Andrius Mamontovas, elitas, o jisai užima antrą, trečią vietą, o kitoje vat, va, visuomenė, tai Valinskas pirmas ir vėlgi čia patenka. Tai yra patenka Na, pavyzdžiui, toks, pavyzdžiui, Užkalnis popkultūra, kaip artistas, ar kas, nes to, Mackevičius, Haraldas, net Beata Nicholson, irgi popkultūra, kaip dainininkė, nežinau, ką jį daro, tačiau... Cepelinas, popkultūra. Tačiau nepatenka nei vienas tas, kuris buvo Naisiuose, kuris ir opozicinis, kuris turi savo nuomonę, nei vienas iš tų, kurie daug mūsų... Jų sąrašą, galiu įrašyti ir savo siūlą, kurių sąraše nėra. Tai būtent čia tipiškas yra cancel culture, čia ir yra tas dalykas, kai, žodžiu, išburkė tos visus žmonės, ir čia iš tikrųjų yra nekaltas žaidimas šitas visas, projektas Delfi ir visų, o tai yra manipuliacinis įrankis, kurio valdžia manipuliuoja visuomenę ir, na, žodžiu, žaidžia žymėtomis kortomis, kitaip tariant, sukčiauja. Tai yra senas 20-am amžiui dar parašytas, bet aš studentams visą laiką duodavau skaityti, tokia Noel Neumann parašė Tylos spiralė vadinasi knyga, ir joje yra rašoma būtent, nu, jinai sociologija ir sakė, kad iš principo, čia kirtinis dalykas, taip. Viešoji nuomonė yra ne tai, ką galvoja visuomenė, taip. Bet ta nuomonė, kurią už ją paviešino. Taip. Kuri paviešinta kaip viešoji nuomonė. Ir tada žmonės vat, per rinkimus galvo, ai, vat, jau matyt visi jį myli, tai aš ir už jį pabalsuosiu. Tai taip yra manipuliuojama viešoja nuomonė. Čia Delfi projektas vat, tipiškas yra. Taip, jie iš tikrųjų labai drąsiai dalyvauja visokiose tokiose aferose, kuriomis mėginama pagazdinti.